Tiems, kurie mėgsta metalinio korpuso vejapjovės, tai būtent šis modelis RMA 253, kuris pjauna 51 cm pločio ir naudojami tie patys AP300S akumuliatoriai, su kuriuo vienu įkrovimu galėsite nupjauti iki 3,5 aro vejos. O jeigu turite kelis akumuliatorius, nupjausite gerokai daugiau, kol vienas kraunasi, su kitu pjaunate. Ir čia galima pasidėti papildomą akumuliatorių. Šios vejapjovės aukštį labai lengva reguliuoti vienos rankenėlės pagalba. Tiesiog atitraukiam, nusireguliuojam kokį norim aukštį ir užfiksuojam. Šios vejapjovės didelė talpa, būtent surinktai vejai, padeda ilgiau pjauti, mažiau išnešinėti, tarsi daugiau telpa, 55 litrai, tai pakankamai daug nupjautos vejos. Plius ji turi indikatorių, kada visa talpa prisipildo. Viskas užsidaro indikatorius, reiškia jau pilna, galim imti ir išnešti nupjautą vejo. Na ir kas man labai labai patinka apie akumuliatorinius įrankius, tai kad juos galima užkurti vieno mygtuko paspaudimu. Ir tik šiuo metu komplektas vejapjovė kartu su akumuliatoriu AP300S su pakrovėju kainuoja gerokai pigiau. Būtent šiuo metu paskubėkite įsigyti šias nuostabias vejapjoves.